iškart po pirmo gimtadienio pastebėjom tiesiog neįprastą elgesį, pradėjo prastai jaustis motiejus, daugiau miegoti, dienos metu mažiau žaisti negu jam įprasta. Prie to paskui prisidėjo ir skausmai pilvo, prasidėjo prastas nakties miegas, priėmime atliko echoskopiją ir tam jis jau pamatė, kad pilvelį yra auglys, prie dešinio inkstuko auglys buvo didžiulis, 14 cm, tikrai jis buvo per visą pilvą. Mes tą pačią dieną susikrovėm daiktus, išvažiavom į Santariškes, ir čia jau viskas prasidėjo. Šiandien iš tikrųjų motiejus jaučiasi puikiai, tai yra pro ilgo laiko buvimo namie, yra tikrai labai atsigavęs, drąsus, bendraujantis, žaisti nori dūkti, lėkti visur, tai džiaugiamės iš tikrųjų toje gera savijauta. Dabar jau atvykom imunoterapiją paskutiniam etapui, dar apie pusmetį ir tikimės, kad būsim sveiki ir niekada negrįšim čia daugiau. Vyras buvo labai didelis ramstis, bet tikrai tu irgi nepaneigsi, kad mes visada sakėm, mūsų ramstis yra motiejus. Tai, kad jisai tokias geras emocijas rodė, tai tiesiog mums nebuvo kada liūdėti. Tai kasdienybėje kažkaip ir pasimiršdavo ta liga, tikrai susitelkdavom į motiejų ir tiek. Mėgdavom keliauti ir motiejausius laukia jam rodyti pasaulį, kad tiesiog, kad jisai daugiau įspūdžių patirtų, gamtoj pabūtų. Ir jis toksai aktyvus vaikas yra, jam smagu, ir mašinoje keliauti smagu, ir vaikščiot mes dažnai einam. Palinkėčiau to nepamiršti, kad tai yra laikina, kad tai anksčiau ar vėliau tai vis tiek praeis. Ir tiesiog, banalu, bet neprarasti vilties, išžvelgti tiesiog kasdienybėj džiaugsmą. Tai labai iš tikrųjų mes esam dėkingi visam personalui, Santariškių. Tikrai jie labai nuostabūs buvo. Rimanto Kaukėno fondui irgi norim padėkoti už svajonę išpildytą. Tiesiog svajojom apie pabaigą, o to kelionė toksai labai simbolinis ženklas pabaigos, kad mes galim grįžti normalų gyvenimą. Tiesiog norim padėkoti Dariui Vainiui, kuris subūręs didelį būrį gerų žmonių, išpildė mūsų svajonę per labdaros vakarą. Tai esam labai dėkingi, labai džiaugiamės gavę šią dovaną. Ačiū, kad esate su mumis. Kartu tampame viena širdimi, kuri keičia pasaulį.